šiandien varžybos gan neblogas, turėjom manau ir šansą laimėti, gal pritrūko biškį sėkmės, biškį tikrų metimų, gal šalto proto, nes biškį skubėdavom vietose, lyg ir prisidėjom, jau galim žaisti, visi nori tų taškų įmesti, gal manau, kad laimėt galėjom, bet pritrūko sėkmės. Nu, pergalė yra pergalė, tikrai pergalė buvo tokia gera, smagi. Ir aišku, manau, kad mes papuolėm į kitą etapą jau. Ir aišku, turim laiko dar, nežinom priešininkų, kas atės kitam etape, tai Urbovitos arba Simovos nugalėtojas. Tai laukiam savo varžovų. Jau dabar kažkaip tai atsigauti, gal tas ilgas laikotarpis ir nebūtų gerai, bet matyti, kad grafikas mums porą savaičių išmes poilsio, tai tikrai reikės ruoštis rimtam kovom.